Maskvos Dinamo komanda, maskviečiai vilkė baltais marškinėliais. Pasikeitė vienas teisėjas vietoj Limajevo, teisėjo Aliko vieną tokį įdomų bukletą, kuris yra ant mano stalo. Apie jį truputėlį vėliau. Sabonis karaliauja po krepšių, kadangi Rolika Grišaivas 2-5, Kočerginas taip pat jau visi 2 metrų, taip manau, žaidėjai vyksta tokia taktinė kova. Jie krepšininkas taip pasako draugams, ką liepia treneris daryti toliau. 29. Sabonis atsispėjo iškelėti ranką. Nei vienas pagrindinės sudėties krepšininkas nežaidė dublerių rungtynės. Sabonis, pagaliau palgos kartą, jis pamušis pakėtė Kurtinaitį, reikia leisti nusiraminti Žalgirio komandos lyderį. Kedra 15 sekundės, Kultauski, dar kartą Sabonis, 49-33, jie perdoda jam laikų kamalius. Sabonis. Paskutinė pirmo kėlinio minutė. Galim pasikrotėti, galėti efektingai Sabonio atmetimai. Įklaida 61-43, 8 sekundės. Sabonis su kamaliu. 61-43, kategorijos teisėjas Vladimiras Šalis iš Leningrado ir Alikas Žudaevas, sąjunginės kategorijos teisėjas iš Bakų. Tikėsimės, kad apie viską. Kauniečiai pajėgus ir techniškai ir taktiškai. Įvykdyti visus sumanimus krepšinės. Pagalėlėčius. O Sergėjus kitas čia pataiko tada, kada labai reikia. Sinaitis. O dabar galima sužaisti su vidinio polėjo. Du taškus skaityti ir prasižengia 12 pergalių. Trečia minutė, 63-56. Sabonis. 65-60. Rodiklis iš Žalgirio komandos naudai. Sabonis. Su taškai. 71-60. Situacija truputėlį įsilygina, bet Dinamo komanda dar yra Grišaivas. Osipovas. Sabonis. Žinyba, ryštas, noras. Sabonis. Apsibė dar ir Jovai. Čia gerai, kad palaukia Sabonio žalgiriečiai. Sabonis, 70-as, mažas Žalgiriečiai. Lazarevičius nėra, Fomičius padėka nuo varžtų. Valdui Fomičius. Nu, tada va dublerių komandos žaidžių. Bet tik nepaskubėtų dabar Kauniečiai. Sabonis su kamuliu. 77-76. Pirmauti prieš Žalgirio komandą, žaidžiančią Kauno sporto galią 19 taškų skirtumo. Žalgirio tradicija. Gal Kauniečiai be to yra prasižengę tik 4 taškus. Sabonis. 90
95. Visoska, Sabonis, pataiso kamuolį, 115 taškus, 115, 104 tokių rezultatų.